Nu, Konijus medaus mėnesį. Sveiki gyvi. Turbūt jau visi žinot, kad prieš porą dienų buvo mūsų vestuovis Telšius. O šiandien esam Indonezijoje. Ir šiandien esu aišku ne viens, mano žmonėlį Gabija. Sveiki. Tai šiaip visišką jokį planą neturėjau čia filmauti mūsų medaus mėnesiaus, bet kadangi atsivežiau kamerą, galvoju, reikia išsitraukti. Gabija, tai kur mes esam ir kon veiksim šiandien? Mes esam savo viešbutį ir esam Indonezijos džiunglės dabar ir varysim paplaukiot su padangom. Ir beždžionė. O šiaip šią savaitę esam žiaurė šustram viešbutį, tai greit prasibėgam, pažiūram, ką atrodo ir varom su tom puslėm praplaukti. Tai va čia ir mūsų privatus baseiniuks, gali iškart iš kambaros šis, guls, beždžionis, džiunglis, viskas korekti. Jo, ir galim dar labai greit iššokti vėdų. Esam gyvenam realiai tokiam akvariumi, jau čia pats geriausias viešbutis, katram ir tekiant gyventi. Čia toks abiški lounge'as, čia meiktam, nu nežinau, teik tų... Ir teik to viešbučiaus. Ne, gal. Šiaip atrodo nebloga romantika, bet vakaras būtina turi užsidaryti visus longus, išjungti šveisas, nes priskrend pilna vabžių ir ką patvarėm pirmą vakarą, Gabija tualet rada rupūžį. Buvo baisė. Tai turim išsinuomovę motorolerį, tu jau šokam ant mopedą ir mums dar reikia pavažiuoti tiesiog apie kilometrą iki susitikimo vietos. Ir tad lėksim prie upės. Čia šitą mes valgom pusryčius vakarienį. Tiesiog toj ketvir veit. O čia labai gražiai. Jo, žiauriai geras vaizdėlis. Ir mūsų mopeds NN2 paparmali 2 izermali paparmali NN Max. 155, bet teis, nesvarbu, galim vairuoti vis tiek. Prašom. Opa. Lekiam. Mūsų vietiniai. Hello. Žodžiu, atvažiavom, einam pažiūrėti, ko čia pasiūlys. Hello. Hey. Hey. She forgot her surname. Nu, šiaip tai pirmą kartą reikėjo parašyti kitą pavardę. Gal ir pasimečiau. Gabija, mūsų turas kainavo. Kiek? 13 eurų. 13 eurų. Pažiūrėsim, ko gausim už 13 eurų. Net negali nusivilti, jeigu bus lėvas kažkoks. Čia kur Lietuva už toks bajeris atimt teisės, mes te apvažiuojam į pramogą. Atrodom kaip kas? Kiaušin galviai tokie kažkokius, kažko matonė akį. Ne, aš tai jau tas kaip skateris. Skaitis. Man nežinau, man taip keist, kad ausis, o šitas galvo. Taip jau. Tik galėtum girdėti. Išvažinėjom po biškį link upės. Turėjom reguliuotojų, nes kitą be šansų išlysti. Ne, gal. Yang kecil, yang anak-anak tuh? Ya, setiap malam yang berdiri. Oh, ini Ini lagi di robot.
Jaudinės? Nu, vat, nežinau, baisu, kad nepamešiau telefonų. Nežinau, Pasiemi panelį telefoną. Nu, pagalvau, papilnuosiu, gal įdomi. Gal pavyks, gal Nes pavyks. tenais taip atrodo, taip vietom ramiai. Wow, šiaip veitėlį kosminė netrodo. Pūstą nusijungiau. O, čia mūsų lauk daugiau kolegų. Tai kol šauksim į padangą ir bandysim leisti čia kažkur į apačią. Čia visai sraunė atrodo. Aš jaučiu, kad paprašys, kad įsidėtų man telefoną. Saiks pompėlis. When your tubing gets stuck, when your tubing is stuck in a small rock in the bottom of your boat, you can just try to hold your handle and try to shaking your tubing before it get loose. When your tubing gets stuck. Nu, davai šokaš. Single, is that? Yes, single. But can we wait a bit? For another boat, okay? Together? Yeah. Take care of your phone. See ya! Nu, gal čiau. Buvo malonu. Čia visai geras rovė. Šiaip žiauriai daug akmenų. Aš su Maiki variau, tikėjau sausis išlėkti. Relax time. Oh, nice. One more drop and finish point. Ribomukinis tiltas. Malūnsparnis ant rankos.
aš tavį stumsiu čia, gerai? Gal... Shower! Šitokia sakmena. Hands up! Hands up! Žiūrėkit, ką išneš mūsų valtis. Tiesiog unkramis. Kaip vis paprasta. Žiauriai prakas smirdėjai. Ai, tuos lėmenis. Baisi. Ir jau norėjau nusimti. Aš irgi plauk apsižvalgiau, gal ir kokių gyvūnų ar karvių. Pasirodo, lėmenis nėra, bet kaip. Kol einam kažkur link mašins, dabar atsiminiau, kad mums darytus 13 eurų dar ir pietus ir įskaičiuojate. Aš pasėmiau makaronų, tų ryžio neberats. Tai tikiuosi, gal netgi čia bus dabar šitą kun tik šlipam. Žiauriai gražiai. 13 eurų, pietus, nuplukdin, fotografuoj. Ai, da nuotrauks bus. Tarp džiunglių esam. Rekomenduojam tikrai. Išėjom iki gatvės, tai jau šoksim į autobusą. Lėksim numėjaučiu. Čia ryžių lauko valgysim. Aš labai norėčiau ir kad čia daug tiesiog pavalgyti. Sveiks! Vandens ir kažkokį. Yes, please. Thank you. Panašus. Čia būtų cool, visai pripa. Šiaip žiauriai greit parvažiavom. Liuksas. Einam turbūt. Kažkas ir ant stogo važiavo. Čia normal. Po ekskursijais laukiam pietų. Čink čink. Ne. Thank you. Man tai bomžpakis. Tau skaniau. Man skaniau? Aha. Nu galima apsikeisti. Man atrodo, kad tau geriau. Man tai bomžpakis. Konkretus. Ką ryžė? Nebuvo. Arba? Nor. Ragaujam ryžius. Man geresnį. Ar rimtai? Gal nusipirkom dar nuotraukas, kur mums pafotkin. Čia ir juokingų. Galėsim įdėti dabar. Su trumpu muzikelį pažiūrėkite 10 nuotraukų iš mūsų ekspedicijų šiandienos. Tai šaunam iki viešbučiaus, biškelį pačilinam ir vakarį jaučiu varysim į miestą. Kon pamatysim? Gal kaip šoks? Fire dance. Tu, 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 tu. Okay. Okay. Atsakyk, buvo be dantų.
Tu atėjęs roto. Pinigų? Taip. Hai. Žodžiu, nusipirkau tapkis. Antrą dieną nusipirkau tapkis. Papigiai iš vis tenais. 7,000 būtų rupijų, tai čia gaunas kiek? Nepilnai 2 pem, kažkas tokį. Apie 2 pem. Už 2 eurus pem jo tapkis. Poliska nervojus, nes nam tai pardai tik už 300,000, tai... Žinai, bet dabar man tai šnypšta, nu tai... Čia visi ir žiauriai malonus, jau kad reibiškai erzint. Hello, how are you? Ir kaip sekėsi? How was your trip? How was your night? Did you eat your breakfast? Tipo, jeigu vien kartą praeini, tai viskas okei, bet jeigu praeini per kiemį ir sutink tus 4 ir visiems reiktam pats sakyti good, thank you. Ir dabar jau mes kokį 5 dieną taip pat vis like hey, how was your breakfast? It was good. How was your night? Very nice, very good. Do you need to clean your room? Yes, please. Gerai, dabar einam į kambarį ir tikimės, kad nebus naujų gyvūnų, jo jokių. Ir viskas čia jau mūsų keims. Eina pažiūrėti, ar nėra beždžionių teraso. A savo šortą įdėtai? Ai, man šortą. Enso. Mes kur tik nuvažiuojam į kokį nors gražią vietą, sakau, nu nėra taip gražiai, kaip pas mūsų viešbutį. Tikrai labai gražiai. Nu ko, jau yra 6 valandą vakarą, susiruošėm, varysam į Ubudų miestelį, kuris yra maždaug už kiek 16 km. Apie 16 km. Tai varysam pasižiūrėti šokių. Kokių? Šokė bus tradicinė indonezų šokė, ten ugniai šoks toks, bambara, bambara, babambam. O paskiau po šokių, ką pašoksim, ten su šypsenom, laimingi. Galvas į viršų, varysim pavalgyti. Toks ir įdomus restorans. Ten bus kortas išdėliotas, man atrodo, ant stalo, trauksim kortas ir sužinosim, kokį maistą galėsim valgyti. Nu ko, važiuojam? Nu savo, ta prasme, kun tik lipdams laiptas. Nu tiesiog sulaužiau laiptą. Pažiūrėk, lipau tiesiog birp. Va toks į viešbutis. Atvažiavom į ugniais šokį. Pasiruošus šokti? Aš šokti? Ne. Aš nešokėjus. Pažiūrėsim. For fire dance tiesiog, nu. Hello. We bought tickets to the Fire dance. May I check your booking, please? Yes. Oh, from Get Your Guide, Yes. yeah? For 2 person, I will take a picture. O, paskutinis, ne? Yes, thank you so much. Žodžiu, mes gavom čia toks parašinis kėdis šalia atsisėsti. Bet gal bus gerai. Svar pirmą eilę. Jo, čia mūsų lauk ugniais šokis. Žmonių prisirink nemažai. Demon in the spirit of the then in Bali.
our staff to our Techak Sangyang Jarande. Thank you. Išspardė visą laužą plikom kojom. Norėtum? Aš jas šokiruoju. Tikras gaudos, išspardė. Kaip tau šokis? Bet čia geras, nesakyk, geras. Nebuvo blogas. Nežinau. Labiausiai gal šokiravo, kad ant tam laužė, kaip per Joninės. Ja, labiausiai gaila koja. Jo. Aš galvoju, kad ten turėdavo būti pūslis. Čeka. Šokis 40 minučių. Žmogus lieka su kojų nudegimas ir bilietas kainavo 5 eurų, man atrodo. 5 eurų? Jo, mes už abu sumokėjom 9 kažkiek. O dabar varysim į vakarienį, į Merlin's Magic, jo. Įvertinims. Bet primės, kad 5 eurus nemokėjom. Nu, kad 5 eurus nemokėjom, tai atrodo, nu... Ką, aš tik tikėjausi, tau bus, kur žinai tenais, tai super. Aš irgi galvoju, kad su degalas varinės. Ten bus ten toks ekstremintas šoks, o ten daugiau čia buvo toks pamaldus, atrodo. Gerai, 8,5, šiaip nebuvo blogai. Neatsibodo, kiam minučių mes žiūrėjom ir neatsibodo. Aš tik kitko tikėjau, kai aš kaip pasakai, kad 5 eurai, ten 40 minučių, tai iš vis varot kosmos skrendžiam, bet... Čia Gabiai parodė Konaną primintas šokis. Identiškas čia. Ir tas sakau, ir irgi su ugnim sien. Tu šitie patys, man čia pagal to, nu jo, čia pastatyt. Pažiūrėkit, kokie kamščiai čia gatvės. Nesveiki. Ir atvažiavom į restoraną. Restorans pirmasis pasaulyje, kur maistas pasirenk tavi, o ne tu renkys maistą. Ai, čia reikia sugalvoti norą ir ten paliesti gal, ar įkišti ranką tiesiog.
Da, prieš kokį stalą. Būna, vis gerai. Here? Thank you. Wait, two. The second part. So first of all, you can pick card from the lesson, and then you can put it down on the board. Superpower. Next time. Vale. Again. Alright, so first of all, we're gonna be open the lesson card, and let's see what is the lesson. Me too, yeah? Together. Free thinking. The explanation, that's mean sometimes you must be challenge yourself. For example, you can put your energy and your partner energy in the same way. This will be have a beautiful experience will be coming to your life and that you never imagined this will be coming. The destination. Oh, Egypt. It's the beautiful place. Tai jo, dabar, kad ištraukėm tas kortas, atnešė mūsų meniu ir čia bus surašyti. Tai čia ir parašyti, kon mes gausim valgyti. O jo, bet sakė, dar galėsim pasikeisti. Jei, 1106. 1106. Watermelon Pamela salad. Starteriuks. Arbūzų salotas. Lobsteris. Lobsteris sriuba. Kažkas tos, nežinau. Cheers. Profesional. Kaip tau pirmais patiekals? Šiaip man tai patiko. Jaučiau tą gerą kokosiuką su lobsteriu, tai man tai tiko. O tau kaip tos salotas? Man buvo arbūzas, bet toks keista, aštrus, galbūt su imbieru kažkokio. Skans neįpras, bet toks kaip starterių gal... Ai, o čia dar iš mano meniu kažkokių kompotų štai pil su rožių lapas ir apelsinų žievėm. To vėl sriubyti, barščiai. Barščių sriubos. Antras patiekals su naminė bulka. Pas mane avienos šašlykai, ko mes norėjom viso kelionės metu, tiesiog kažkas mėsos. Gabi, kiek balų tau sriuba? Šiaip ten buvo visų pirmų guliašas. Jo, guliašas. 8,4. Bet toks lietuviškas labai mais. Man šašliką, bišk buvo parūgus greitin, 8. Thank you. Labiau ištakus. Dabar aš savo pasakysiu. Gabi, tu ne... Gabi, vištienos krūtinėlį, kiek balų? Koks 5 gal. Neger? Saik per sausą nebuvo. Paulio, kiek duodi šoniniai? Šonita galėtų odų nebūt, ne, perpjaut su peiliu. Šiaip 7. Celebration, happy honeymoon. Thank you. Čia mūsų desers. Mumis pasveikint su medaus mėnesį. Mes kaip rezervavomės, Gabiai sako, mūsų medaus mėno. Turės klausė mūsų. Klausė, kokia special occasion yra. Ir aš sakau, mūsų honeymoon. Davai, užpučiam. 1, 2, 3.
Dabamon desserts, leda su brauniu, o Gabijus. Kaip tartaletė su mangais ir pasiplorais buvo jo. Gerai, Gabi, kiek vertini ton desertą, katro naškon tik pabaigiau? Mano desertas tai buvo labai skanus, iš tikrųjų vertinčiau kokiais 9. Tai būtent to mano atidavė. Geramon leda su brauniu. Ger, 9,5. Tai žodžiu, pavalgiam ir dar gavom dovanų kortelis. Kažkam gausim dovanų? Keep you waiting. It's fine. This is perfume. You get the perfume for Merlin, and this is the incense with Hamsa holder. You can use for cleansing or meditation. Okay. Thank you so much. Thank you. Sorry for that. It's fine. Thank you. Kava kvepalų. Kavų kvepalų. Šiaip nebloga, ne? Aš iš tikrųjų nežinau. Smilkalai, man atrodo. Taip. Varysim numiai? Nu jau viską pamatėm. Šoks pažiūrėjom, pavalgėm. Kam dabar? Laiks namo gal? Tai kundien išėjom, pavalgėm iš to restorano, šiaip ten vidau visai įdomi, nikados nesam buvę, kad būtų kažkas panašaus. Tiesiog trauki kortas, tau papasako darbiški istoriją ten apie tom kortą, kon ištraukė ir gauni atitinkamą maistą, kur ir parašyts numeris po tą kortą. Pats maistas mūniai, toks nebuvo gal super gers, bet tie palygins ir nebuvo super brongus, nebuvo kažkoks restoranas toks. Žiaurė toks, kad reikėtų lūkesčių kažkokių turėti didelį. Pavalgėm 5 mylų kursą. Tas fainai, kad skirtingi visak maistą gauni. O visok to gavom dar, o gėrimas buvo ir net ten, 150 eurų išleidom. Jo, per abodų išleidom 2 400 000, kas yra apie 150 eurų berods. Tai, 5 okei. mylų. Lietuvoje tikrai daugiau sumokėtum, čia kaip Baliai, tai jau čia toks vienas gal geresnių. Aplinka buvo fantastinė, iš tikrųjų labai man patiko. Aš norėčiau bišką būti skanėsis mais, bet vis gerai. Panelį, kur užsimanė rytoj varyti? Aš užsimaniau pažiūrėti saulėtekio. Jo. Batur. Tai dabar turim 9 valandų vakar ir galvojame rytoj varyti pažiūrėti saulėtekiaus. Ten reikia būti 4 ryto, lėpti kalną, mes neturėjom drabužių, bus šalta, tai atvažiavom į padėvėtus. Nusipirkti kelnis ir mėgstinį. Tai jo žodžiu, čia Indonezijo Baliaus salo yra toks vienas populiarus ugnikalnis pavadinimu Batur. Ir ten kiekvieną rytą 100 000 žmonių kiln į viršų, kad pamatyti saulėtekį. Ir šiandien rytį sugalvojom kelti ir mes. Po trišieną. Gali būti visok. Ne, tikrai ne. Apsipirkom padėvėt. Dar nemokama coins padovanoja. O šiaip kiek išleidom? Apie 100 eurų, gal 100 eurų. Bet turim 2 kelnis ir 3 viršus. Aš virš, tu 2 viršus. Varom numėjame įgoti, nes už 3 valandų jau keltais. Tai jo, žodžiu, mes jau numus, jau kaip ir ruošimės eiti miegoti. Žodžiu, sumąstyti, kad reikia varyti rytoj žiūrėti saulėtekiaus. Iki katro reikia važiuoti apie 1,5 valandos, saulėtekius po 7, lėpti kalnų dar 2 valandas, tai reikia išvažiuoti prieš kažkur 3,5. Jis vis dar nori? Jaučka varysime miegoti ir rytoj saulėtekį.
Aš tikrai net netikiu, kad tu atsikelsi rytoj. Nu, atsikelti, vieną kartą reikia taip atsikelti, nevarysim antrą kartą gal. Po 2:50. Gabiai, kaip sekės atsikelti? Nu, nežinau, atrodo gal, kad laukiau labai, tai gan lengvai atsikėliau. Nelabai tėjau, kad mėgojau. Jo, pamiegojom beveik 3 valandas, gal kažkas tokio. Visai nesunkiai atsikėlėm, šokam ant mocą, tikiuosi nesušalti, važiuoti valandą laiką iki kalno. Čia dar vakar prieš einant miegoti, užsisakėm sumuštinį vakarienę, bet uns abu suvalgyts šiandien pusryčiams. Gražus megztinis. Iš kur pirkai? Iš labdarinis. Iš padėvėtų. Ai, iš padėvėtų. Dabar gerai? Jo, 3 valandą bandom važiuoti. Mami, si tú quieres, yo me pongo como Chucky para tiro. Y esos chamaquitos que te gustan, yo te digo lo que son caretos, yeah. I can spend a little money on you, baby. We could really come together, make your blood pump. No, tell me if you really about it, we can show them how we do it. Run them funds up. Run them funds up. Run them funds up. Run them funds up. Baby, we could really come together, make your blood pump. Nešalt? Šalta labai. Žiauriai šalta. Tik 10 laipsnių šilumos dabar laukia. Sušalau iš tikrųjų, bet kiek dabar ir laukia apie 10 laipsnių šilumos. Atvažiavom 4 valandą ryto. Jo. Kaip tu? Nu, šalau. Blaustų tai nejaučiu visiškai. Einu savo, aš važiuoju ir pradėjau gailėtis, kad neėmiau to megztiniaus, kur vakar siūlė dar vieną nusipirkti. Gal ką būtų bent gerai. Bet užsidėjau rankšluostį, tai buvo biškėlį šilčiau. Gerai, imam kuprienį ir varom iš karto. Nu kon, varom, turėtumėm lėpti apie 2 valandas, tai pažiūrėsim, per kiek laiko užlipsim. Žibintuvėlių neturam, išvisamės telefonais. Po 4-5. Ai, tarp kitko, skaičiavo atsiliepimus, tai sako, kad be gido čia negali liepti. Kažkurio vieto turėtų atseit sustabdyti mumis, bet mes bandom vis tiek varyti be gido, tikiuosi prasmuksim. Čia iš tam, man atrodo, turėtų rinkti pinigus, bet dar niek nėra, gal mes esam anksčiau atėjom. Nu, visą laimę. Arba kaip nusileisim, prašysim. Jo. Tien prieki ir kažkas eina, tai jaučiu, kad teisingų kelių varom. Šiaip reikėtų mums neįsibėgėti, žinok, man atrodo. Nepradėti per greit eit, nes paskiau reikės ilsėtis. Gerai, gydė. Na, tai neįsibėgėk. Prisivijom vieną žmonių grupę, paskiau prisivijom dar vieną žmonių grupę. Ir dabar esam kamštį, būsim kapė Everestį panašiai. Žiauriai siauras kelias, tai tiesiog varam iš paskos.
O dabar gali būti atvarėmi veitų, kur reikia susimokėti. Einam kartu su tais. Ai, čia gal tiesiog sustojo, ne? Bet tu žinai, kad čia... This way. Aš mačiau, kad čia ei. To the top. Who's coming without guide? We You go down, right? No guide? We are stuck the... Yeah, you pay ticket here in our office. This is Holy Mountain, mister. We have big company here. You must respect our rule here, okay? Is this, And you pay in train here for ticket. How much? Come. If you're not following our rule here, later you coming down, okay? Go back. This is different. This is Bali, you know. Yes. Bali, different, not like in your country. Bali Mafia, no? Okay. What? Bali Mafia, no? Okay, come back. Don't share it. Come back. Come back. Get ready. Should you and I were trying to get like, no, because like even before this, like we were talking. Ai, nesvarbu. Jo, vis dėlto reikia susimokėti po 100 štukų, nu 5 eurų, tai čia vapšė nieko. Nors ant biliet parašyt kažkoks užsieniečių mokestis. Yeah. Foreigner. Nu, feikinis tas bilietas, aišku, toks, bet Tai dabar turim bent jau kažką parodyti, jeigu reikės. bent jau svarbu mums nepriskyri gidai jokį. Pasirodo, čia gali užsisakyti taksi paslaugą. Su motoroleriu gali žvežti su krosiniu. Šitą parvažiuom vėl iš viršaus. Pasitraukim vėl, Gabi. Taxi. No thanks. Taksi. Nu, Gabi, katrau keliu reikia eiti? Šiaip iš tikrųjų biškai atsiskyrus nuo grupėlis, paskui biškai sunku galvoti, kur čia reikia eiti. Iš tikrųjų dabar pradėjus lėpti karštą ganėtiną. Aš jau rankšluostį nusirengiau. Gabi jump. Aman? Taksi. Beveik 5 valandą ryto. Esam jau pusiaukelė, man atrodo. Tai dar kokį 5 minučių būsim viršo. Taksi atsargiai. Reiks paskui paklausti, kiek gali kainuoti tas taksi. Aplinkim daug žmonių. Dabar esam grupės vedle. Iš tikrųjų daug sunkiau liepti, kad esam patys pirmi. Iš tikrųjų daug lengviau liepti kažkam iš paskos. Tiesiog taip biškai tukšt. Žinai, tempa. O kapės pirms, nu kažkaip kitaip. Taksi. O čia po kairį jaučiau motos. Bliam, su telefonu reikia filmuoti. Debesis. Esam jau virš debesų. Išgėrėm pirmą puslitrį. Kiek dar turim? 3. Dar 3 turėtų užtekti. Jau valandą laiką keliai. Gabi Janza. Kokie įspūdžiai? Atsisuk, prašau. Prašau. Ne, normaliai, dar biškiaut, kad pulsas didesnis negu įprastai. Kuo visai normaliai.
Ten jau pripat visai viršus matos. Nu ką pripat, dar kokį 20 valandos, manau, dar pusvalandį būsim viršų. Priėjom kažkokį trobą. Nelabai suprantu, dėl ko čia visi ir sustojam. Pardavinėja čia daiktus. Jo, čia parduotuvės. Kažin, kur mums eit? Aš skaičiau, kad ten. Yeah, I understand, but we are going to climb. Aš abejoju, kad mes gerai ten einam. Ne, mums ten reikia. Atgal. Hello. Morning. How are you? Einam, gerai. Are you guide? We are guides. Oh, not guide. Parduotuvė 1,5 kilometro aukšti. O čia biškį takėlis pasiaurėjai, bet papuolėm į kamštį. Jau čia taip ir lipsėm iki viršos. Girdėjau, pasakė, paskutinė dalis liko. Paskutinė ir pati sunkiausia. Bandom čia jo lipti. Bet čia įdomiau biškį. Bet čia jau, kaip suprant, baigas taksi paslaugus, jau tik peškom. Panorama, cinematic. Kas? O, varlė. Palauk, praeit. Mėlė, pastrauk. Mėlė, pastrauk, sakau. Gali būt, kad jau viršo beveik, nes jau gerą žmonį šūkom. Vieni kitus sveikiam. 5:07. Valandą 20, a ne? Jo, valandą 20, šitą mes jau viršo. Nežinau, palipam iki pat viršos. No, thank you. Palipam. Be careful, sakė. Čia gal ant kopmenų kažkur. Nu savo. Tai čia girtas ugnikalnios krateris. Ai. Jo, čia šitą viršą gali aplinko visą reitų. Čia į apačią keli 100 metrų jau čia nesimato. Jogurčiuks užkopus viršų. Sveikam. Už valandos laiką jau turi visiškai būti išlindus į saulę. Net jau už pusvalandžios turi būti gražiai. Nu kon, po 6 valandos 6 minutės jau esam apie pusvalandį čia ant kalną. Kaip temperatūra? Šaltok šiaip yra iš tikrųjų vėjuota. Gerai, kad turim rankšluostį pasiėmėm, tai esam apsigaubę. Čia pambairijos pasiėmiau rankšluostį, galvojau, kad bus šalta važiuoti, bet jau buvo numatyta. Ir žiauriai gera dabdas rankšluostį, nes aš tiesiog tas marškinės, nu kaip dalba jops, vis su žieminėm striukėm, su žieminėm kepurėm. Aš su marškinės. Tai jo. Turėjom 20 minučių ir tu jau bus bet kai gražiai. Mes esam kraterį. Jo, kraterį dabar jau turėtų jauč matytis. Ugnikalnis, tikiuosi, neišsiverš.
kaip saulėlins. Saulėtekis. Nu, šiaip labai gražus buvau tikrai. Iš tikrųjų gerai, kad saulė pakėl, nes buvau bet kiek šalta, dabar daug šilčiau jau. Jau buvau sušalšta. Gerai, o kaip vaizdas tavai? Vaizdas šiaip labai gražus. Gražus tai debes, tie kiti kalnai šitais ir ta saulė. Tu sakai, kad nesimatys. Kaip atvarėm, buvo labai daug debesų, galvojau, kad nesimatys tos saulės, bet nais viskas matys. Bet labai labai gražiai. Šiaip tikrai rekomenduojam. Verta. Ui! Aš tai tavęs bijau. Imk kuprinę. Iš šitų puiktų. Užpuolė beždžionę. Nu tai, tu, nu vėl atėjai. Nu kada atėjai, ar tai aš galvojau, kad mane išsigąs. Bet kad tu iškolok, man. Aš taip iš buteliukų parodžiau, galvojau, kad eitų šalį, nes ten, jau kad paims daiktų, dar kažką ištrauktų. Nu, aš galvojau, kad išsigąs ir nubėgs, bet Ana neišsigando, Ana pradėjo pulti. Ana taip. Tai jo, jauč leisimės į apačią, kad ir ką bebūtų gražiai, bet reik varyt žemyn. Dar nulėkti apie valandą laiką, paskiau grįžti iki namų dar valandą. Tai žodžiu, pos dainos praeis. Nu ką, mes jau tikriausiai leisimės, tai jeigu pažiūrėjai iki pačių gal, paspausk like, paspausk subscribe, parašyk komentarą, pasidalink su draugu, jeigu tokį turi. O mes atsisveikinam. Iki!